Aš pasimaro, bet nežinau, čia gerai. Savo darbę vyksinčios kopos, pateikti idėją, naudoju patį šriftą. Gal pasirinkai šriftą, ne pavyzdžiui, vyksantį smėlį, pačias net vyksinčios kopos pavai. Tai pirmiausia, tai dėl to, kad ne, turbūt būtų rodyti kopos ir kalbėti apie vyksinčios kopos būtų gana akivaizdu. Vis dėlto tai buvo grafinio dizaino bakalauras. Ir taip pat pasirinkau šriftą dėl to, kad manau, kad būtent typografika yra nepavaldi laikui. Galbūt mes turime grafinio dizaino tendencijas, kurios keičiasi labai greitai, tai šriftas, kad ir kaip besikeistų, na, mes turime kažkokias madas jame, bet jisai išlieka amžiškas. Na, jeigu žiūrime istoriškai, tai na, kai kur būna išnyksta įvairios civilizacijos ir mes vis tiek turime išlikusius jų rašmenis. Tai aišku, šiuo atveju šriftas yra visai labiau pritaikytas šių dienų skaitymui, tam mūsų jau priimtinam rašymui, bet vis tiek aš bandžiau laikyti turbūt įdėti to, na, tiesiog užfiksuoti jame kuršinerijos gamtą. Tai galbūt toks ir buvo tas pasirinkimas. O kaip manai pats šriftas galėtų padėti komunikuoti apie ekologinės problemas? Na, tai konkrečiai šiame projekte šriftas tampa pirminė dizaino priemonė, nes mes gana dažnai esame įpratę matyti šriftą kaip antrinę priemonę prie tam tikro objekto, tai šiuo atveju šriftas ir sukaupia visą informaciją savyje, nes projekto metu jis įvyksta ir po truputį visgi atsiranda tos mėgai, jame jis išlieto į jį. Ačiū.